Šios idėjos yra galbūt du svarbus momentai, kuriuos dar noriu dar kartą akcentuoti. Tai, kad iš tikrųjų grąžiname tą, ką buvome pamėgę, bet šiek tiek praradome. Aš nebijoju, kad mano dukra labiau nustebs gauti šitą peruką rašytą tėvo ranka, negu, sakykime, eilinį elektroninį laišką, kaip tau sekasi. Ta laiškų būdą, kurį prarandame po kažkiek tai laiko, būtų malonu vėl, kad jis atgimtų ir būtų kaip tam tikras ypatingas pagarbos ženklas. Kita labai svarbi mintis, tai kad šitie perukai gali padėti tiems žmonėms, kurie nori save pristatyti ir pristatyti tuo, ko užsiima. Tai yra parama smulkiam verslui, tas žodis gal, sakykime, šiandien kažkiek politikų ir nuvalkėtas, bet tiems, kurie bando patys uždirbti duoną ir kūrybiškai žiūri gyvenimą. Taigi šitą iniciatyvą kaip tik ir padėtų jiems pristatyti savo paslaugas ir aišku, reklamuoti jų paslaugas. O Vilniaus miestui be abejonės tai yra išskirtinumas ir labai gražu, kad ta iniciatyva ateina iš visuomenės, iš miestiečių, aktyvių miestiečių. Ir todėl sveikinu, džiaugiuosi ir nebijoju, kad toks atvirukas turėtų būti viena iš geriausių kalėdinių dovanų Vilniaus mieste, kada Vilniaus miesto gyventojai tokius originalius atvirukus siūs po visą pasaulį. Ar savo artimiesiems, ar savo draugams. Ir tai bus gera reklama ir mūsų sostinė. Kitoje pusėje reklamuojame perukų meistrą Aloną. Ta prasme, kad tie visi atvirukai yra dviprasmiški, bet ir tuo pačiu universalūs, kad tai nebūtų grynoji reklama.